Antanas Pauliukas, Dienynas, 1918–1941 metai. Pirma knyga. Parengė Gediminas Rudis. Lietuvos istorijos institutas išleido Vilniuje 2017 metais. 1918 metų rugsėjo 1 dienoje. Šiandien nedėldėmis. Po pamaldų bažnyčioje buvo zakristijoje susirinkimas tretininkų. Visi vienu balsu sutiko įsirašyti į Liaudies sąjungą. Išrinkta čia pat pilna valdyba tos draugijos. Po pietų sutvėrėme Krikščionių demokratų partiją. Išrinkome pilną valdybą. Kožnas narys tuojau įnešėme partijos kason po 2 rublius jos reikalams. Nutarėme pirmoje nedėlioje kožno mėnesio daryti susirinkimus arba posėdžius. Rodos partijon ėjo geri, tvirti katalikai vyrai. Oras labai gražus, šiltas, tykus. Po pamaldų bažnyčioje pasirengiau keliauti Teresdvarin. Pakeliui užsukau pas kunigą Vaitiekūną Papiliuose. Kalbėjome apie reikalą gero kunigo dėl Surdegio, kur cilistai yra sukūrę savo gūžtą pasidengę vaikų prieglaudą. Nutarta siųsti pas vyskupą delegaciją prašyti paskirti čia kapelionę kunigą Vaitiekūną. Keliaujant pro Subačių gavau girdėti, būk čia pas kunigą Viksvą, tvėrėsi cilistų kuopą iš jaunų bernų ir mergų, priešingų kunigams. Oras tykus, bet lietingas. Gražus šiltas rytas, truputį ūkanota. Nusiprausęs burną išvažiavau Pauliukų koplyčion ant pamaldų už dūšią Grigaliaus breiviais. Radau jau atvažiavusius Karsokiškin kunigą Svilą ir Subačiaus kleboną kunigą Kazlauską. Atgiedojome egzekvijų noktiurną ir laikėme šventas mišias. Kunigas Kazlauskas pasakė pritinkamą iškilmiai pamokslą. Žmonių vietinių buvo susirinkę ne per daug, o visam nuvykome pas Grigalienę į Breiviškius ant užkandos ir alaus. Alus buvo gan geras, stipras. Nebereikalo giesmininkis prašė leisti jums uždainuoti. Prieš pietus paskutinį kartą šioje vasaroje išsimaudžiau Labenoj. Vėlai vakare jau sutemus grįžau Teresdvarin ant nakvynės. Atlaikiau šventas mišias Teresdvario koplyčioje ir išgėręs arbatos stiklinę traukiau atgal į Traškūnus. Pakeliui kalbėjome su Surdegio gyventojų apie reikalingumą čia kunigo. Buvo nutarta siųsti pas vyskupą delegaciją prašyti paskirti kunigą. Šalta, lietinga diena, tikras ruduo. Žmonės apsivilko kailiniais. Vakariniu traukiniu atvyko į Traškūnus moterų draugijos delegatės parengti aukų tai draugijai. Prie arbatos stiklinės plačiai kalbėjome apie tą draugiją. Sužinojau, jog draugija gauna dvarą savo naudon ir didelį namą ant Žaliojo kalno Kaune iš buvusių kazarmių. Dėl sutvarkymo dvaro ir namų reikalinga yra 12 000 rublių. Dėl to yra renkamos aukos. Diena giedri, vėjuota, vakare žymiai sušilo. Turėjom svečius iš Joniškėlių, 2 brolio Stapulionių, giminės Velionės, klebonų Stapulionių. Abudu neseniai pargrįžo iš Rusijos. Vienas buvęs rusų armijos oficierio. Pasakojau daug apie baisybės Rusijoje, apie betvarkę visoje valstybėje. Kalbėjau su pasibjaurėjimu apie bolševikus ir abelnai apie socialistus. Laikraščiai pranešė apie sužeidimą Lenino. Mano viešnios išvažiavo į Vašakėnus, sužinoti apie veikimą lytinių moterų draugijos skyriaus. Panelė V pranešė, jog išvažiavus kunigui Pralotui J, moterų draugijos skyrius pakliuvo po įtekmę socialistų ir visai sukairėjo. Todėl buvo susvarstyta apie išrinkimą naujos katalikiškos valdybos. Moterų draugijos delegatės negavusios vietos pernakvoti Vašakėnų dvare sugrįžo į Traškūnus.